garsą nuo. Taigi, ką mes šiandien darysime, tai dešinę linkų kankaną įrengtą sulėti Taigi, sveiki, šiandien parodysiu pamoką, kaip padaryti, kad vaizdas būtų vaizde, kaip kad prašė kažkas pamoką. MNX, jau buvo nepamenu. Tai, pavyzdžiui, dabar pasirašome televizorius. Angliškai rašomės, viskai angliškai taip ir televizorius ar televizija, ar kaip tam. Čia išsirinkome kokį norim televizorių, pavyzdžiui, pažiūrim kokį įdomesnį. Skaitykim šitą, ne? Ne, šitą negražus man. Šitą. Sėdam vaizdą, įsirašom paveikslėlį į kompiuterį. Įsijungime savo Sony Vegasą. Dabar biškį užtruks, kol įjungs tą Vegasą. Va, įsijungia Sony Vegasas. Tada įsikeliame savo video. Įsikelsiu tokį, nelabai įspūdingą, bet sueis. Įsikeliame paveikslėlį. Šiaip trekiai turbūt paveikslėlis turbūt aukščiau negu jis. Dabar spaudžiam, kad pridėsim mygtuką ant video, switches, -5 ratio. Nuėmėm tą varnelę. Taip pat ir televizorių. Nuėmėm tą -5 ratio varnelę. Pratempiam. Čia dabar atrodo tame paveiksliukai negražiai, bet iš tikrųjų, kai video išsirendit ir saugus, atrodys gražiai. Biškai pridartam paveiksliuką. Spaudžiam mask. Ir dabar čia bet kaip iškarpau. Jūs turite apžymėti pačią to vaizdą, kurį norit, kad jums rodytų tą vaizdą, kurį norėsit matyti. Skaitykim šitą tada. Jeigu jums šitą nerodys, gali rodyti ne. O gali būti taip, tai paspausti ant šito ir toks atsiras. Tada čia pasirinkite negatyvų ir viskas. Beveik kaip ir padaryti. Tada einat čia ir pasireguliuoti kaip ką norit, pavyzdžiui.